Savaitgalis, šeštadienis, atsikėlėm, ištrukom biškutį palsit, pasivaikščiot. Ane? Taip. Taip, judam toliau? Taip. Arba. Džiunglėse. Negaliu, kliur. Kliur, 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 kliur. Kliurksi. Tavo kalba. Mūsų kelias ant tolį žemai. Okei, okei. Ai, klipau aš irgi. Galvojau, pro čia geriau bus eiti. Jo, nauji batai. Wow. Jis man reikia įmulį. Dviratinį patargį. Aha. Ką aš į mašiną su tokiais batais atsiesiu? Galvojau pakirsi. Gaudė, reikėtų čia tavęs filmuot. Ačiū. Nu, čia žiauriai daug nuo... Ui, Jesus. Va, čia pamaklinėjom po Lady Bauer rezervuarą. Aplinkui praėjom, praminkėm visas dobikės, o batai dabar tokie biški... Maklešiuot ir net spalvos nesimatoma. Maklešiuot, jau. Bet kadangi labai gražus oras, nusprendėm pabandyti nuvažiuoti į Delamere Forest. Yra čiučiut žemiau Liverpool'e. Tai nuvyks. Visai kitoj pusėj. Taip, nu valandą 20. Nu, čia nai. Taip, pažiūrėsim, kas tenai gera. Judam. Atvažiavom į Delamere mišką. Miškutė varbatą geria, nes jie šalta. Kokia visą užsiskutė. Vosis nušalas. Tai va, niekada daug čia nematom. Tikrai erėja labai gražu. Gražus miškas. Reiks atvažiuoti dar kitą kartą. Kokia pikta. Padaryk tą piktą veidą.
laimingas. Čia, o koks laimingas? Nu. Kokį dar nori? Čia liūdnas? Kokį dar? Excited! Duckfish!